Sveiki visi, šiandien vėl iš mažo ežerėlio. Iš tikrųjų, po praeito video, kur su Andriuku gaudėm ešerius, labai daug į Facebooką žmonių rašė, daug sulaukiau klausimų, ką kiši, kaip ryši, kaip tą ešerį paduot. Tai iš tikrųjų, šiandien tokia techninė bus laidelė iš savo pusės, papasakosiu savo subjektyvę nuomonę, kaip ieškau to ešerio, kaip jam paduot, truputį kaip pravotkė ir visokių tokių nesąmonių. Tai va, žiūrėsim, kaip čia šiandien seksis, turbūt žuvų nebus daug, bet daug šiandien žadu pasakot. Kaip tik valti vieną šiandien, be naparniko, tai nereiks klausyti mano marazmų draugam, tai žiūrėsim, kaip čia šiandien seksis. Dar vienas žiauriai geras daiktas, tai iš tikrųjų spiningavimo dėžė, upėtakininkai mažas naudoja, aš turiu pačią didžiausią Meiho BM9000, jeigu neklystu. Iš tikrųjų, superinis daiktas, anksčiau dėdavausi visokius tašiukus, kuprinės, tos masalus, bardakas, pastojai įsitraukti reikia. O čia viskas vienoje dėžėje, realiai pasiėmė iš spintos, viršui susidėti yra toksai čimodonėlis visiem įrankiam, replytėm, suktukam, kabliukam, ko reikia ištisai po ranką. Ir vidui susimėti visus masalus, realiai važiuoja žvejuot, pasiėmė iš spintos dėžė, viską turi ir voblerius tvičingylius, ir masalus, viskas vienoje vietoje žiauriai patogu. Daiktas nėra per brangiausias, pati dėžė nedaug kainuoja. Pirkau Salmo, reikia išlaukti akcijų, kada būna 25%. Dėžė kainuoja apie 40 € su nuolaida, daug kainuoja meškerių laikiklį. Vienas laikiklis, jei neklystų, be akcijos 25 €, bet tikrai verta, niekad tų meškerių neguldai, nelaužai, reikia susirišti. Tai tiesiog įsistatėjai į laikiklius ir labai labai patogu. Apie pačius masalus iš tikrųjų verta namie pasidaryti namų darbus, kad negaišt laiko per žvejybą, nes anksčiau ir pats taip darydavau, kad nesusivėręs tų masalų, pastoviai reikia užsimau, dar blogiau, kai pradedi iš pakelių ieškoti, kur kokio masalo, tai iš tikrųjų gaišti laiką ir gaila to žvejybos, kai pradedi kuistis. Tai viską aš pasidaręs taip, kad einamiausius masalus, tuos, kur užsivert ant kabliuko, esu pasidėjęs ir susivėręs visokiom gramatūrom, skirtingais svoriais, skirtingais galvakabliais. Iš karto tai tas pakeitimas masalų neužtrunka, atsidarei dėžutę, kokio reikia tvisteriuko, cak čiupai, ant cektuko užsegiai ir tiek žinių, iš tikrųjų žiauriai susitaupo laiką. Kas dar su masalais? Masalas toks daiktas, ypač kai tiekas minkšta guma, labai smaukos nuo kabliuko. Tai iš tikrųjų, ką aš darau, mane Arūnas pamokė, tai paėmi toj vietoj ant pačio galo mažą taškiuką klijų pakšt. Ir tada po kibimo, iš tikrųjų, guma neslankėjo ir labai susitaupo stipriai gumos. Patikėkit manim, tie klijai nesmirda ir įtakos kibimui tikrai neturi. Tai va, turėkit raumenį. Iš tikrųjų, kaip stoju? Visada stoju iš gylio į kranto pusę, kada ieškau žuvies. Metimai vyksta vėduoklės principu, realiai maksimum 5 metimai taške, tai į kranto pusę 1, 2, 3, 4 ir dar galima pasitikrinti patį jau kur skardis baigęs, pačią šlaito apačią. Nėra kibimo, nėra bakst, keliam inkarą ir plaukiam į kitą vietą. Ešerys tokia žuvis, kad tikrai stipriai migruoja. Ir reikia jo ieškot, kaip sakant, žuvis ne dešra, ne užuosi, reikia įdėti darbo, kad ir gerai pažįstat ežerą, tikrai neprisiriškit prie vietos, nes dauguma žvejų iš tikrųjų daro didelę klaidą, kad prisiriša prie vietos. Yra, tarkim, kalnelis koks povandeninis, sieklius gražus ir drožia tą sieklių pusę dienos, tai iš tikrųjų taip daryti nereikia, reikia judėti, rasti aktyvę žuvį. Realiai, jeigu nėra baks, jeigu yra baks, tada jau taip, pradedam kombinuoti. Masalo dydis, gramatūrą, kažką kaip paduot, pakeist pravotkę. Realiai, jeigu nėra baks, tai negaiškit laiko, kol ieškot žuvies, ieškokit tos aktyvios, susibūrusios.
ir pamatysit rezultatai bus tikrai kur kas geresnė. Iš tikrųjų, kai ieško žuvies, naudokit sunkesnius galvakablius, 7-8 gramai, kad greitai apšukuoti teritoriją, nes įsivaizduokit, jeigu sudėsit 3-4 gramus, ilgai skęsta, ta pravodkė lieta, tai koks čia ieškojimas, tiesiog laiko gaišimas. Nebijokit, aktyvus ešerys jau gražesnis nuo 150 gramų, jeigu jis bus tikrai duos apie save žinot, ir kaip sakiau, sulaukus kibimo kažkokio bakst, o, nu jie jo, pramiegojau. Sulaukus baks, tada jau galima kombinuoti. Nėra baks, greitai tikrinam teritoriją ir ieškom, ieškom ir ieškom. Apie pačius ežerus iš tikrųjų. Kaip rasta žuvį, kokios ežeruose faktas. Norite ešerio, stambaus ir daug, jo koncentracija bus tikrai didesnė dideliam telkiny. Kauno Marios Elektrėnų dideli ešeriai tikrai turi sočiai to ežero. Viena bėda, kad jeigu jūs, kaip aš šiandien, su guminė valtelė, tai tikrai nespėsit patikrinti plotų, dideli plotai, nebus mobilumo, tai renkantis mažus ežerus, kaip aš darau, kaip ieškau ežerų, iš tikrųjų, pagrindinis faktorius yra gylis ežero. Jeigu, tarkim, ežeras iki 20 hektarų, ir jo vidutinis gylis yra 3 metrai, tai apie kokį ešerį mes galima tenai išnekėti. Iš tikrųjų, galim ten sulaukti lydekos, lyno, karoso, bet tikrai ešerių stambių nebus tenai daug. Ir nėra tikslinga važiuoti ešerių į tokius ežerus. Aišku, yra tų išimčių, bet realiai aš visada iešku, kaip ir šio ežero. Pavyzdžiui, vidutinis gylis yra apie 8 metrus, gan gilus ežeras. Daug aukšlės, gera mitybinė bazė, va, tokius ežerus verta tikrinti. Tai irgi, kaip aš ieškau tų naujų plotų, Google Maps, žiūrė žirėlius, o, šitam nebuvęs, Wikipedia, pasižiūri ežero vidutinį gylį, jeigu gerai, važiuoji tikrint. Pirmas. Iš tikrųjų, apie patį pravedimą aš gaudau dažniausiai tik džygų. Žiauriai nemėgstu tų visų pašniurkių, peternoserių, dropšotų, nežinau, nepatinka man. Ne prie širdies, kada jau labai reikia įsitraukti, bet šiaip stengiuos tą sistemą negaudyti. Pats pravedimas, jeigu gaudai karkamorais, visokiais kirminais, vėžiukais, tai iš tikrųjų numetė, laukė, ne, pasiekė svarelis dugną ir tas paprastas pas mane standartinis džigas, du rytės prasukimai, tik jeigu gaudau karkamorais, tai dadedu truputį žavesio su kotu pamarmailinu. Jeigu gaudau tvisteriukų, iš tikrųjų nemarmailinu, tiesiog laikau aukščiau kotą. Kodėl galvoju, kad reikia taip daryti, kada pakeli aukščiau kotą, aukščiau valą, automatiškai tavo skendimo amplitudė gaunas didesnė. Dar vienas toks yra variantas, viena tema. Kada nekimba, kada žuvis pasyvi, kada reikia jį paduoti, labai dažnai, nežinau, mes bent jau kaip sportininkai per varžybas pripratę viską mažint, lengvint. Kokioje situacijoje, ar tu žiemą be gaudytavai, gaudytum ar vasarą, ar spiningų, tiesiog mažintis masalai siūlyt mažesnį. Ešeriui, stambiam ešeriui, dažnai tas neveikia. Ir kartais reikia masalą nemažint, o pasididint ir padidint gramatūrą. Ir dažnai būna, kad taip tu tą didelį ešerį išerzini. Dar vieną tokį pravedimą toj parodysiu.
Mano draugas dažnai naudoja irgi Jigui. Iš Ševaldo išmokau iš tikrųjų. Ką jis daro? Pasivėmė ešerį. Tiesiog karts nuo karto užmetęs. Pasiekė mūsų masalas dugną. Porą kartų padžigauji. Griežtas džigelis. Palaukė, kol masalas nusileis ant dugno. Ir tiesiog su kotu patempi dugno. Porą kartų patempiai. Vėl džigelis. Prašokdinai. Vėl pakėlėjai dumbliuką. Ir dažnai būna, kad ant to patempimo ešerys įsierzina ir paėma. Opa. Purta, kaip gražiai. Apie pačią sistemą, tai viskas paprasta. Fluorokarbono atkarpa. O, žiūrėkit, koks grožis. Fluorokarbono atkarpa. Sektukas. Kai sakiau sektukas, aš neinvestuoju iš AliExpress'o prisisiuntęs. Už porą eurų 100 vienetų ir kiekvieną kartą ar lydekas nukando, ar nuplėšė, negaila. Nes per pakelį po 3 eurus kažkaip nežinau man. Labai susinaudoja šitas daiktas. Tada fluorokarbono atkarpa ir ant galo suktukas, mažiukas. Fluorokarbonas 0,16, 0,18, 0,20, nelabai yra skirtumo rūdienį. Iš tikrųjų, tai jei lydekas kanda, tai nukanda. Jei gerai gauna į snapą, pasiseka, įsitraukiame tą lydeką. Ir kam aš ryšu tą suktuką, iš tikrųjų, mano draugas Arūnas mane išmokė šito viso reikalą. Kai gaudom tais plonais valais, kalbu apie pintą valą, pas mane pintas valas pagrindinis yra dabar 0,06, bet jeigu gaudom dar plonesnių 0,04, 0,03, iš tikrųjų mazgas, kada ryši fluorokarboną su pintų valu, labai dažnai nelaiko. Tai mažiausias kažkoks įkabinimas, į šaką, į karčiaką kažkokį. Dažnai būna, kad toj vietoj per tą mazgą nutrūksta. Valas plonas arba išsineria, arba tiesiog pakšti ir nutrūksta. Tai tas suktukas, iš tikrųjų, daug tvirtesnis gaunas surišimas. Žuviesis tikrai nebaido. Vienas didelis jo minusas, kad reikia žiūrėti, kad neįsukt į priekinį žiedelį, nes galit nusilaužt galą meškerės arba žiedas sugadint. O, gražiai kalė. O, gražiai kalė. Įspūdingas ežero dydis. Čia realiai mažiausia, ką pagaunam. 150 gramų. Apie žuvies ėmimą, neėmimą. Blemba, kaip pušnisai. Iš tikrųjų, tiek per forumus, tiek man po video labai rašo. Jėzau, jėzau, mėsininkai čia viską ėmė. Nežinau, aš tokios nuomonės, kad jei tu esi ribokas ir nepasigaut savo ar draugam šviežio žuvies, nu tai čia yra nesąmonė. Visi tie paviduoliai, tai realiai patys, manau, arba nepagauna iš pavydo rašinėje tas nesąmonės, arba pagavę turbūt patys nepaleidžia. Iš tikrųjų, du tipai yra. Vieni tie ale sportininkai, kur, kaip sakau, per karjerą iki 20 medalių laimėja. Irgi labai aukštus tos principus rodo. Čia jėzau, jėzau, neim žuvies čia. Nebijokit, iš tikrųjų, jeigu jūs pasigaunat tą žuvį, neviršėt dydžio, neviršėt normos, tai nebijokit su meškeriu, jūs niekaip nenustekensit to vandens telkinio. Galit kasdien imt po tos 5 kilus ir tam ežerui didesniam tikrai nieko neatsitiks. Pažiūrėkit, kas buvo, kai buvo verslininkai, kad jie išdarinėjo, kokiais kiekiais sėmė tą žuvį, buvo išdaužę viską, bent jau pas mus trakuose, tai jėzau, jėzau, tikrai baisu. O pats savo pasakykit, kiek,
kiek iš tikrųjų kartu važiuodamas žvejoti pasigaunat po to normą žuvies. Nu, tai tuom ir pasakyta. Aš tai tikrai nematau problemos. Aišku, gražią žuvį, trofėjinę žuvį, ten tokia retesnė žuvį, kiršlį, auksinį karosą, dar kažką. Tai faktas, kad gaila suvalgyti. Bet visą kitą, manau, nereikia čia varyti dievo į medį. Turiu Facebook'e tų draugų, daug tokių ribokų. Tai iš tikrųjų, kai žmogus meta į Facebook'o, čia žvejų žvejys, ir į Facebook'o meta, kaip iš Lidlo upėtakį valgo, nu tai nu debilas. Nu tai ką galim pasakyti apie tokių žmogų. Tai man tai čia nesąmonė. Aš į pirtelę atvarydamas hebrai žuvies neparūkyčiau, tai man turbūt nieks neleistų užlipti ant aukščiausio laipto, turbūt sėdėčiau apačioj. Oi, užsėdo kaip smagiai. Šiandien tokie biškiai atbulais dantym, bet kraštas, nežinau, 20 minutų turbūt pagavau. Va, gražuoliai. Mažas, mažas. O, tokio dar nebuvau pagavęs. Šia gražia gaida ir baigiame žvejybą. Kągi, baigė žvejybą. Nebuvo lengva, nebuvo sunki. 4,5 valandos geros. Iš tikrųjų, su ešeriais baigta, manau. Reiks duoti biškį pailsėt. 3 paskutinės žvejybos džygų buvo, tai reiks šaut ką nors kito. Turbūt vyčinsim lydeką. Aš įsivaizduoju, nes draugelis kviečia. Sako, lekiam, lekiam. Tai kitas video turbūt bus lydeka tvičingas.